Prima AVI formatą, Particle Illusion, tai geriausias formatas, kokybė geriausia. Nu, galima tenais dar Windows Movie padaryti, nu, aš jums pabandom dabar taip. Pinnacle čia profesionali programa montavimo ir jinai padaro jau be suspaudimo, tikros formatos. Tai aš va dabar paimsiu, įsikelsiu va MPEG 2 šitą formatą ir aš šį dabar paversiu į AVI formatą. Va yra 24 MB, paversiu į AVI 119 MB. Na, tikrai sakysim AVI failas. Ir štai mano raiška 720x576. Tai šiandien MPEG 2 formatas. Va šitą raišką, kokios raiškos tu turi, reikia įsidėmėti. Nes ją reikės įvesti į Particle Illusion. Nu ką, dabar atsidarykim tą Particle Illusion. Štai atsidarė. Ir dešiniu pėdės klavišu paspaudus at Quick Library, greita library. At pakas, pirmas, antras, abstract. At paspaudęs, jeigu su kairiu pėdės klavišu atidaro. Šiandien yra Lead Library. Atsidaro va štai čianais. Na, ir pavyzdžiui, pak pirmą atsidarom. Ir pažiūrim, ir va šiandien jau matosi visi kokie yra vaizdeliai. Kairiu pėdės klavišu paspaudė, nu jie, tai, sakysim taip, atidaryti. Atidarė čianais. Čia paspaudė, čia atsidaro. Nu, paspaudė, čia atsidarė. Va. Gali traukot, nuspaudęs kairį pėdės klavišą. Kur padėsi tašką, tenais atsiras. Tvarkoj, dabar žiūrėsim toliau. Su šito, štai žinais, paspaudė kairį pėdės klavišą ir vat, pasidaro rutuliukas. Čianais pasidaro ne rutuliukas, o strėlė. Va strėlė pasidarė viskas. Dabar vėl select paspaudė kairį pėdės klavišą ir paspaudė ant šito. Ir va šiandien yra rutuliukas. Ir kai paspaudė pelės klavišą kairę ir įkelė. O tas rutuliukas yra, jeigu dar kartą jį paspausi, dar vienas įsikels, bet paspaudė ant rodiklės, užgesinė ir tada jau gali traukat. Štai dabar traukė su tuo raudonu. Štai matai, va traukė. Jisai lyg tai ir nieko nedaro, nes šiandien judesys reikalingas. Nu tai va, paėmė ir patraukė kairį pėdės klavišą. Paskui patraukė dar toliau. Čia tokia taip dėl vaizdo, šitas tas netinka šiandien, kurį dėtinį neaišku, bet čia šitaip tiesiog. Nu. Va štai šiandien matosi, yra 120 kadrų. Ir va čia stoja riboženklis. 120 kadrų. Lygia to kadro ir judės viskas. Nu ir va paleidžiam. Paleidžiam ir matosi va čia kur mes, kaip juda. Na, tvarko šitas, jeigu juda. Stop. Edit. Viskas. Pašalinam. Čia vat kartais offsetas susijęta, čia aš jau nelabai moku, bet kartais susijętas, tai reikia tada iš naujo. Visai, išjungti iš naujo, vat kad šitas neusidėtų žalės, nes čia eina sluoksnis, susideda, aš nežinau kaip jo ten panaikyti. Gerai, toliau dabar kalbėsim. Dabar kaip įsikelt. Pas mane jau šiandien yra visas formatas padarytas. Štai, vat, sakysim taip, bus pas tai, kai esi darysi. Langas jau nesformatuotas. Na ir dabar įkeliavome kadrą.
Dabar kelsiu, jeigu AVI, AVI priimtinas pas formatas AVI kelimo padarimo. Taip, kairį pelės klavišo ant to pilko mašinais du kartus pusėlnu. Atsidarė langas, kur tavo vaizdo įrašai. Nu, jeigu kur nors kitur atsidarysi, kurioje tavo vietoje yra mano dokumentai, bet pas mane nėra, pas mane yra. Yra. Mano dokumentai, mano vaizdo įrašose. Aš vaizdo įrašose. Ir dabar, vat, kur mes tą padarėm, AVI failą, vat, tą aikštelę. Ir tą AVI failą du kartus spustelnu. Taip, dabar atsirado the frame was this move, is not the same, viskas. Nu, paspaudžiam gerai. Images not the size, ne toks dydis, ar padaryti tokį padydį. Padaryk taip. Ir dabar vašinais atsidarė background image. Ir rodo start pirmas ir end 806 kadrai. Tai vašinais viso to failiuko, koks tau ilgės, visas tas failiukas rodo. O šinais rodo tik 120. Tai pavyzdžiui, kad tau tilptų visas tas failiukas, tu paimsi atsimink, kiek šinais yra. 806. Ok. 806. Ir nubraukė, parašai. 806 kadrai. Ir štai jau pas tave. Va. Va, kur tik tai bus. 806 kadrai. Va čia sustos. Pažymė. Taip. Dabar dar. Project settings. Va čia yra nustatymai. Kaip aš tau sakiau, mano raiška buvo 725-76. Tai va šiandien turi tokią raišką stage size. Įdėti. Vat, vat tai kiek šiandien yra vat, formato. Vai pas mane 725-76. Aš jau čia esu įdėjęs. Ir parašai 725-76. Nu, aš kad tu vat, matytum, taip, sakysim, aš turiu formatą 640x480. Va, 640x480. Ir paspaudžiu pliusiuką, ar klausia, at tokio formatą. Taip. Ir viskas. Tau dabar gamins tokio formato. Bet pas mane, kadangi yra 725x76, aš šitą. Bet jau pas mane jau yra jisai įdėtas. Ir čia mes įdėjom. Ir viso. Paspaudžiu, ok. Dabar taip. Panaikinam šitą. Mes įsidėjom viską, bet dabar gali padaryti, jeigu mes turim nustatyti lango dydį. O lango dydį nustatom, va šitaip, traukiam su kairiu pelės klavišu spaudė. Va, traukiam. Va, pasimatė jau juoda. Sumažinam. Taip. Ir šitą traukiam. Čia nesvarbu, kad jie sumažės. Bet štai padarom mes atitinkamą tokį dydį. Padarėm dydį tokį. Tai čia mes jau ir mums įrašys tokį formatą. Visą va tokio dydžio. Nes jeigu bus mažesnis padaryta, tai tau įrašys tik tai pusę tavo viso to kadro. Gali pusę įrašyti. Nu, skaitykim taip. Šiandien yra deflektoriai, blokeriai, bet šiandien čia ilgas aiškinimas, pasiskaitysi tutoralus per Google tutoralų paimsi, pasiskaitysi, išmoksi. Čia praktiškai reikia pasitreniruoti. Taip. Čia rodo, ant kokių kadrų stovi. Mes pastatom ant pirmo. Nu, šitą, kad darysim, sakysim. Taip, mes į šiandien dabar įsidedam ant nulio.
užgesinam, kad daugiau neįdėt. Na, nuspaudė klavišą, patraukam. Dabar mes jį uždėsim užšinai, sakysim, mes jį slinksim, kad įeitų, tai jisai įlekia. Ir va, dabar mes jį užtraukim, bet dabar jau kaip paimti ir nežinom, kaip paimti. A kur jis dingo, ką daryti. Todėl tai darom. Paspaudžiam kairių pelės klavišos, pusėlnam va šitą visą ir ratuku, pasukam ratuką į save. Pasukom ratuką, sumažėjo. Tai čia sumažėjo tik tai tas visas langas, bet mūsų tas forma viskas nesumažėjo. Tik tai kraštai. Ir štai va, kur stovi mūsų. Jau mes galim jį pamatyti. Ir ką mes darom? Patraukiam, sakysim, 50 kadriukų. Ir čia pasukam. Čia. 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 Na, jis, sakysim, pabėga tenai. Tvarkoj. Dabar vat tie taškiukai čia, vat matai, sukiuojasi. Mes šiandien 450 padėjom. Nu tai čia mes, kad tiek nereikėtų, sumažysim ant 500, parašysim 500. Užteks. Atsirado ant 500 tas. Nu ir tvarkoj. Dabar mes paleidžiam ir žiūrim, kas čia mums gavosi. Nu va, skraido. Bet skraido su kampais. Sustabdom. Ir tada nuspaudžiam klavišą Alt. Ir kairių pelės klavišos pustelnam. Va, atsirado. Atsirado. Toks prailgintis. Ir mes galim jau suapvalint pasukioti. Vėl Alt nuspaudžiam. Vėl šitą. Jau jisai pas mumį eina švelniai suka posūkius daro. Na, čia nais greitis, tai greitė, nežinau, kiek jisai suks, gali sumažyti, gali padaryti, kai jisai greičiau eitų. Jeigu tu šito nesumažysi, jeigu šitą sumažysi, sakysim, ten gali 50 padaryti, viską. Na ir va, dabar greičiau visai sukasi. Nu tvarkoj. Dabar vėl tą spustelnį tą, gali ratuką sukdamas padidinti savo lygį normalaus kadro. Ir tada parašai, paspaudi tą raudoną įrašyt. Ir ta vat, kur įrašyti. Na, čia įrašysim, sakysim, įrašyti mano vaizdą. Ir įrašyti. Ir klausia, kompresija kokia. Kompresija geriausia full frame. Be kompresijos daryti. Ok. Čia viskas. Ok. Ir atrašom. Rašo eina. Čia biškį matosi, toliau reikėjo paspausti, nu, bet tiek to. Tai va, tiek čia tokios pamokos.